noriu jūsų paklausti, palei Tauragiškius. 3 plus 3, tai kiek tas bus, žiūriu į valdžios vyrus. Jani skaičiu. 3 plus 3, kiek bus? 6. Nu, 6 turėtų būti, o pas mūsų skaudvėlė, žiūrėkit. 3 iš duobila kapelas ir 3 iš inkstiliuką. Tai kiek ir skaičiuokit. Nu, tai dabar palėjimus bus skaičiavims. Tai o, tai kiek galėjom, tik atvažiavom, iš šiandien visą repertuarą pritaikėm prie banduonininką Juorę. Tai jis ir dalyvis Skaudvilės krašto banduonijos projektą. Nu, į dar vienas dalyvis atvažiavo šiandien, tai Nuojus, bet kadangi mano kapelistai pradėjo, tai žarnas operutis, tai kojas laužytis, tai daką nors sugalvoja. Tai esam, kiek esam, į dabar pagrosma du į Skaudvilės kraštą kūrinius, o vienas tai bus Lomiškis. Tai dabar Juoris viskam papasakos, kam gruosma. Dūstės! Ir banduonės kai išiškėtų, aš taip iškiai kamziuką.